Labas, aš esu Algė ir aš vairuoju Nissan Juke. Tai pirmą kartą Nissan Juke aš pamačiau turbūt tada, kai jis gimė, atsirado, buvo pristatytas ir jisai atsirado kažkaip mano kieme. Kaimynai jį turėjo ir aš vis žiūrėdavau praeidama. Ir jis man tiesiog labai paprastai moteriškai buvo labai graži mašina. Ir po kelių metų džiukas atkeliavo į mano gyvenimą taip iš pradžių liūdnai, nes mano prieš tai buvusią mašina pateko į tokią gana rimtą avariją ir pradėjau ieškoti dairytis ir kažkaip prisiminiau va tą gražų kaimynų automobiliuką, kuris man tiesiog patiko viskas jame, išskyrus vieną dalyką, buvo mažoka bagažinė. Tai taip jau sutapo, kad mano senam džiukui prireikė šiek tiek pagalbos serviso ir tą pačią dieną, kai aš jį ruošiausi ten nuvežti, man paskambino senas pažįstamas iš Nissano ir jis taip visai netikėtai sako, tai gal norėtum to tarpu, kol jinai ten ilsėsis ir keisis, pabandyti naują Nissan džiuką. Ir aš aišku mielai sutikau. Tai naujasis Nissan Juke'as, aš gal pasakyčiau taip, kai paprastai važiuoji iš taško A į tašką B, skubi, kad kuo greičiau nuvažiuotum, o su šito Nissan Juke'u aš vėl gavau progą pasidžiaugti tuo pačiu važiavimo malonumu ir tiesiog buvo labai smagu ir faina vairuoti naują automobilį. Vairuojant automobilį, man turbūt yra iš tiesų labai svarbu jo talpumas, kad jis būtų talpus, kad būtų patogi bagažinė, į kurią tilptų daug daiktų, nes tiesiog toks mano gyvenimo būdas. Man patinka, kad šitam automobilį puikiai skamba muzika ir aš tai čia įmontuotos kolonėlės, kurios tave atrodo maloniai apgaubę. Kita vertus, kai aš noriu tylos, man patinka, kai automobilis neburška ir tiesiog yra puiki garso izoliacija. Jaučiausi gana saugiai, nes pavyzdžiui, kai kartą nepastebėjau gulinčio policininko, ar kaip jis vadinasi, tai šitas Nissan Juke'as pats mane sustabdė, priminė, taip pat ir vairuojant gatvėje, tiesiog jeigu per daug priartėjai prie automobilio, tai jis tave stabdo, įspėja. Jeigu išvažiuoji į kitą juostą, jis suvibruoja, pajauti, kad kirtai liniją. Visos kameros, kurios vairuojant atgal įsijungia ir iš viršaus, ir iš šono, ir iš priekio, ir iš kur tik nori. Tai nu, tiesiog jaučiausi saugiai, patikimai vairuodama. Man taip pat patinka ne tik šito atnaujinto Nissan Juke'o vidus, bet ir išorė, kuri yra kiek sportiškesnė. Truputį labai nedaug piktesnė, kaip aš tai vadinu, bet aš nemėgstu labai piktų automobilių, man patinka truputį apvalesnė, tai čia toks puikus viduriukas dizaino tarp tokio aštresnio, piktesnio ir vis dar apvalių, aptakių gražių formų. Man patinka šito automobilio odinės sėdynės ir visas jos salono dizainas naujas. Man patinka, kad tai yra džipas, bet toks nedidelis miesto džipas, aš nesijaučiu jame kaip, nežinau, laive, bet jaučiuos patogiai, komfortiškai. Iš tiesų, šią savaitę mėgavausi vairavimu iš naujo.